Tokiomis sąlygomis gali prasidėti Lietuvos aukščiausios lygos futbolo čempionatas. Futbolo federacija paskelbė preliminarią sezono pradžios datą – kovo 30. Itin blogų oro sąlygų veiksnys futbolo mačius perkeltų į dirbtinės vėjos maniežus, kurių Lietuvoje vos du – sostinėje ir Marijampolėje. Daugelis futbolo specialistų bei gydytojų mini traumų rizikos veiksnį žaidžiant ant dirbtinės dangos. Panevėžio ekrano vadovas Aušrys Labinas tikina, kad šiais laikais tokių problemų nebekyla. Mokslininkai yra padarę prieš rungtynės, kurios žaidė Vokietija su Rusija, kurios vyko ant dirbtinės dangos. Ir mokslininkai atlikė ten krūvą įvairiausių tyrimų, sakykime, ten kamulio skriejimo greitis, atšokimo kampai, ten žaidėjų įtaką raumenynam ir traumam ir taip toliau. Ir nusprendė, kad, sakykime, išvada jau buvo tokia, kad Vokietija negalės skūstis nei dėl to, kad traumą gavo, nei dėl to, kad kamulio nepaspyrė arba pralošė. Taip kad aš manau, šiuolaikinės technologijos yra tokios ir čia man yra šiek tiek mitas. Futbolo ekspertas Vytautas Jančiauskas yra kiek kitos nuomonės. Tai šiuo atveju, kada didelė trintis, būna taip, kad sukibimas didelis pado ir dangos įduoda tai, kad reiškia, mūsų sąnariai pradeda šlubuoti. Ir aišku, natūraliai, kad tokiu atveju kūnas eina tenai, o dar pėdos sukibę su danga ir aišku, automatiškai traumas. Tai yra kelio sąnario, tai yra čiurna ir panašiai, reiškia, tos traumas yra tokios, kurio priklauso grinai nuo dangos. Sezono pradžia maniežuose neigiamai paliestų ir futbolos ir galius. Komandoms neturinčioms dengtų aikščių namų rungtynes tektų žaisti sostinėje arba Marijampolėje. Jeigu Šiauliam žaisti maniežę Marijampolėje ar Vilniuje, tai manau, tai nei žiūrovų lankomumo nedadės, jeigu, pavyzdžiui, su Taurage žais namuose, o namų varžybos gaunasi Vilniuje, tai tikrai lankomumo nepadės ir tai nekelia nei futbolo lygio, nei žiūrovų susidomėjimo. Paprasti žiūrovai, tai vargu, nors manau, kad atsiras galinčių važiuoti ar ten viešinčių tame kitame mieste. O ištikimiausia, manau, tai didesnio diskomforto nesukels. Aktyviausiais ir gali ir turėtų kartu keliauti su komanda, o dėl paprastų žiūrovų, tai nežinau, ar daug susirinks. Nei savo, ta prasme, miesto mačą. Nors tvarkaraštis ir paskelbtas, kokios komandos žais čempionate, dar neaišku. Kažkokio įvertinimo negalima dabar teikti, kol dar tęsiasi procesas, kadangi netgi dalis iš tų klubų, kurie licenzijuos ir siekia A lygos licenzijos, netgi šią dieną jie patys gal negali pilnai pasakyti, ar sieks rungtyniauti, ar norės. Nes priklauso nuo finansavimo, kai kurie klubai laukia savivaldybių sprendimų, galbūt savo rėmėjų sprendimų. Taip kad šiuo metu, netgi kalbant su ne vienu klubu, jie sako, kad mes šiuo metu sprendžiame. Komandos, kurios dalyvaus Lietuvos čempionatuose, paaiškės kovo 9.